Nes aš tavęs nebijau. O taip. O tokia ta tokia kukli variuko iš tikrųjų istorija. Ir plaukiam su variuku toliau. Nu gali, plaukiam. Plaukiam. Jau ir naktelė atėjo. Ir priplaukiam. Tokią salą. Tokią ramę. Ir sėdi toks vienas. Netikėtai. Tarp milijono varlių. Toks žmogus. Oh. Labas, keliautojai. Labas. O, klausykit, nu. O kiek čia jūsų daug čia plaukia, ką klausykite, jūs čia ką, pasiklydot ar ką? Na, mes plaukiam, aš net pasimečiau, labai netikėta. Mes plaukiam ir ieškom, žinokit, gyvenimo prasmės. O, gyvenimo prasme, tai klausykit, jūs... Žinokite, gyvenimo prasmė tai yra labai paprasta. Jūs ką žinot, kas yra gyvenimo prasmė? O tai kur čia nežinot, tu tiek metų praleistum saloj su varlėm vienas pats. Tai mes būtumėm žinoję, mes tiesiai jūsų salą tai, būtumėm plaukę. Tai žiūrėk, gyvenimo prasmė yra ant nosies. Kaip suprast? Nu, ant nosies. Nu, visi turim nosies. Nu, pasižiūrėkit savo ant nosies. Nu, nosies. Nu. Galiuką matau. Aha, kur nosies? Va, ant nosies. Visada vakare einant miegoti. Tai paskutinis dalykas, apie kurį pagalvoji ir kurį pamatai. Ir taip pat pirmasis dalykas ryte. O, kokia čia skraido. Čia jūsų dronai. Čia... Nu, žodžiu, tai va. Priežiūra. Svarbiausia yra, žinokit, čia vaikaliukai metafora. Metafora čia yra, čia ne iš tikrųjų. Nu, tai palaukit, tu šiaip... Reikia žiūrėti taip. Meilė. Svarbiausia yra meilė. Va, aš čia tas varlės, tos saloj gyvendamas stebėjau ir supratau, kad visgi, kai gali dalintis meilę rūpesčių, ir kai tu esi reikalingas, tada ir yra gyvenimo prasme. Taigi nu. Visą laiką buvo mum ant nosės. Nu, tai aš ką ir sakau, mažučiai, metaforos, nu... Klausykit, aš turiu tokį klausimą, o gal galėčiau aš plaukti su jumis kartu? Oi. Nu, žinot, aš viskas gerai su ta prasme man gyvenime, bet, nu, žinot, tarp tų varlių vienam gyventi, aš kažkaip noris ir žmonių man. Apri...